Nors gaila, kad baigėsi. Ir iš vienos pusės... Nelabai žinom, ką dabar veiksim. Nu, aš žinau, ką šito ryte veiksim. Ką veiksim? Ar bus rytoj ryte Šveicarijoje? Jau? Jo, jau. Tai dabar biškį truputį dar pašvesim, po tai sumiegoti ir šeštą ryto. Tai, aš jau ten manęs klausė kelis kartus, bet aš sakiau, tegul tai lieka dar kol kas. Na, kad aš nenoriu tiesiog biškį reklamuotis, na, tegul tai lieka paslaptim. Bet tai yra susijęs su kada nors. Jo, tai yra susijęs su dainoje. Ar tu irgi buvo Šveicarijoje? Na ne, na ne. Rūta grįžtų namo ir kabins mažą mantuką. Taip, savo, ir duosim naują žaislą. Tai tikrai toks gan pavojingas, iš tikrųjų, kaip dviejų metų neturinčiam vaikui. Bet... Vitrinom viskas. Taip. Jėzum, taip maloniai mes pavargė, iš tikrųjų, nerealiai. Taip, bet maloniai pavargė. Ačiū jums labai.